Поехали, уважаем. Гарик, тоже плакись, ты сам. Еще че ира, типа, кальни, ира минштас. Ганетный смелец, если, ну, я ли мы еще слиз, пишешь. Что, я ты ира минштас? Ага. Я вот сейчас. Šokamas pradžiai ir per tą gyvenvietę. Nu, stebėjimai vietos nepadaugino tą tvorą. Ne, čia, čia yra į kairį per toksai per... O, čia toks biškai pavengesnis. Ir čia įmanoma per va čia atvažiuoti, bet reikėtų 4 varimų galbūt mašinas. Visai dar čia įdomu, dabar va čia va dešinys posūkis yra įsiganėtinai greitas ir palei ežerą va čia galima atvažiuoti ir čia paėjus. Jo, aš matau net ir kelią žemėlą atrodo. Va šitą posūkį pamatyti. Tokio.